eilinės rimtos rungtynės sunkios, ypač, kaip pasakyti, po tų pralaimėjimų šioks toks nerimas vis tiek yra ir turim būti susikaupę, tai normalu. Tai žaisim prieš čempionus du kartus iš eilės, nepaisant to, kad, sakykime, lenteliai šiuo metu stovi ne ten, kur turėtų būti. Pagal talentą, pagal sudėtį, pagal patirtį, pagal viską turėtų būti visiškai kitaip. Tai velniškai sunkios rungtynės, prisimenam pirmąjį susitikimą namuose, kur antroji pusėje visiškai uždominavo mumis ir kas liečia tas komandas, tokias, kurios žaidžia tą laukinį, tokį daug improvizuotą polimą ir kur turi daug talento, mums labai yra sudėtingai pačiai, bet žaisti prieš tokias komandas, tai laukia mums labai didžiulis iššūkis ir pažiūrėsim, kaip mes čia pasiruošėm ir kokį duosim atsakymą į jų tą talentą. Edgarai, kaip ir minėjote, Anadolu ant popieriaus atrodo labai grėsmingai, bet šį sezoną jie banguoja, su kuo galima taisyti? Oi, nežinau, sunku pasakyti, visos komandos iki vienos turi savo problemų, mes turim savo irgi problemų, kitos komandos savo irgi turi, tai sunku pasakyti, ko jiems trūksta, ko jie neranda. Vėlgi pasikartosim, ilgas sezonas, dar tikrai daug rungtynių laukia ir ten gale viskas išaiškės, kur kas turi stovėti. Pirmąjį susitikimą Anadolu klubas laimėjo Kaune, užtikrintai, ką galbūt galima pasiimti iš tų rungtynių, pasimokyti? Tai per mažai padėjome vieni kitiems, galbūt momentais ir nuleidom rankas kažkuriais atvejais. Visi, sakau, yra tikrai talentinga komanda ir gali sudėtingų metimų primėtyti ir prisitaiko prie gynybų ir turi būti susikaupęs 40 minučių. Norint laimėti ypač išvykoj tokioje situacijoje, kur artėja ir atkrintamosios, kur kiekviena pergalė dar labiau svarbesnė, tai turėsim sužaisti tikrai aukšto lygio rungtynės, norėdami galvoti apie pergalę. Šeinas Larkinas sugrįžo į Stambulo klubo gretas, jis Kaune nerungtyniavo, kaip galbūt jis stipriai keičia šios komandos žaidimą? Tai dar prisidėjo vienas žmogus, perimetrė, kuris kūrė kitiems ir pats savo susikūrė ir dar vienas pavojus, tai žinoma, kad galvos skausmas mums, nes prisideda dar vienas žmogus, bet iš kitos pusės sakau, mes turime žiūrėti savęs, kurus susidėlam savo akcentus, kur ką turim padaryti gynyboje, ką susitarė ir tuo pačiu patys varžovai irgi turi problemų gynyboje, kelios komandos prieš tai tą įrodė ir stengsimės vat, būtent tos dalykus išnaudoti patys. Kalbant apie Žalgirio komandą, kaip galbūt pačiam, kaip kapitonui patiko komandos reakcija po tų dviejų pralaimėjimų treniruotis? Visada, aišku, kai pralaimi kelias rungtynes iš eilės, nėra smagu, visiškai tas yra normalu, sakau, kaip ir sakiau, tų problemų sezono metu visada būna ir pakelimų ir nuopolių, svarbiausia išlikti kartu, ką stengiamės daryti, dabar yra dvigubą savaitę, nėra kada į kažkur į kažką žvalgytis, kas buvo, kas nebuvo, tiesiog kontroliuoti tai, ką galime padaryti rytoj ir kiekvieną dieną taip ir toliau. Sinan Arden arena rytoj bus sausakimša, kaip galbūt kaip kapitonas kažkaip motyvuojat komandos draugus ir kas galbūt svarbiausia prieš tą turkišką atmosferą? Nemanau, kad mūsų jau turėtų labai gazinti tą atmosferą. Žaidėm prie gerų atmosferų ir Izraelį, ir Serbijoje. Tai taip, kad sakau, neturėtų mumis labai išmušti, mes, sakau, turime susikoncentruoti į save ir jau kaip pasakyti, ne pirmos ir ne antros rungtynės jau esam sužaidę daugiau ne pusės sezono ir tokie dalykai neturėtų mūsų išmušti. O jeigu ir pasitaikys, tai turime reaguoti ir vieni kitus greitai palaikyti ir pastatyti vietą. Žalgiris taip pat paskelbė, jog bus sausakimša arena rungtynėse su Valencija, kurios bus dar tik už 2 mėnesių. Ar pati dar stebino tokie skaičiai ir kiek jie galbūt džiugina vis dar? Džiugina, kol mes esam dabar, kur esame, kur mes kovojame dėl aukštų vietų, tai labai smagu, kad ir sirgaliai tai reaguoja. Tai labai malonu, bet vėlgi, kaip ir sakėjau, už 2 mėnesių rungtynės, tai apie pačią Valenciją sunku dar kažką pasakyti, tai labai toli, bet tas faktas, kad žmonės jau tiek daug į priekį planuojasi savo vizitą arenoje, tai labai mums džiugina. Ir laukim, susitiksim ir tikėkime, kad bus tų pergalių.